informacijos vilkystė yra susirinkimą. Tai aš matau, yra estai užregistravę, buvo pradžioje ne per kanapį, bet aš žinau, kad jos tikrai nebus. Danilidų yra užregistruota iš graikų, bet taip yra, kad dažniausiai komandos nominuoja savo norimą stipriausią komandą, nerealią. Tai aš manau, kad gali tikiuosi, kad tas vaizdas trupučiuką pasikeis. Aišku, yra keletas komandų, kurios jau dabar yra nenominavę savo stipriausių žaidėjų. Tai aš manau, yra Suomės, kaip ir Latvės, ta pati Estija be Kanepi. Yra tokių komandų lygiai taip pat, jeigu galvojant apie tokią Graikiją, bet Danilidų jie yra kaip ir visos komandos. Tam prasme, pavaritus, aš manau, kad ten yra Pietų Afrika viena iš stipriausių, nes jos turi gerą dvejetą. Dvejetas, kaip jau žinau, komandinės yra visos. Ten visos komandos. Dažniausiai mes, kadangi esam tarp antroji grupiai, beveik visada buvome. Tai ten yra visą laiką kova tarp iškritimų ir pakilimų. Gaunasi taip, kad liktais, dabar jis neprie vienos sėkmės, tu gali žaisti pakilimą, o prie kokio nors, kaip sakoma, lemiamo mačio dvejeto pralošto mačio, gali žaisti iškritimą.